Ankstesnėme epizode aš surinkau praktiškai variklį pilnai, bet negalėjau jo išbandyti dėl to, kad neturėjau stroboskopo. Tai yra negalėjau nustatyti uždegimo kampo. Na, praėjo savaitė ir pagaliau atkeliavo mano tas užsakymas. Oho, koks visai didelis. Nu ką, eisim išbandyti. Na, pažiūrim dar, ką sako knyga. Nelabai čia suprantu. Yra distributor start and engine start. Bet abu rodo 0 prie minimumo. Kitaip sakant, 0 laipsnių ankstinimas turi būti, bet kuriuo atveju prieš užvedant 0. Lygiai viršutiniam mirties taške. Paskui ankstėja. Nu tai man reikia tą viršutinį mirties tašką susirasti ir nusistatyti 0. Buvau aš pasidaręs tokį savos gamybos stroboskopą iš va tokio leduko. Ir ten dar tokių komponentų, apie kuriuos aš jau nebeprisimenu nieko. Ir jisai netgi kažkiek veikia, bet jisai taip silpnai šviečia, kad naktis, jeigu be mėnesienos, dar kažkas matosi, bet kitu atveju tai nieko nesimato. Tai bandžiau aš kažką su juo pamatuoti, bet nepavyko, bet to jisai iš vis nustojo veikti. Taigi pats laikas pabandyti su normalesniu. Na ką, bandom. Degimas įjungtas, įjungiam lempą stroboskopo ir kiek mačiau, tai per vėlai muša maždaug ant 20 laipsnių. Reikia paankstinti. Na, stroboskopas tai nerealiai fainai šviečia, bet su kamera nufilmuoti tai sunku. Nežinau, čia pavyks. Pirmą kartą, kai bandžiau, tai nepavyko. Dabar idealiai ant 0 stovi. Pareguliavau. Priveršti reikia dabar paskirstytoje. Norėjau pritaisyti kažkokį tepalo manometrą, bet niekur netiko jokie sriegiai, kokius turėjau. Tai pritaisiau lempą bent jau prie daviklio, kuris indikuoja, jeigu per mažas slėgis. Tai pasirodo, kad ta lempa užsidega, kai slėgis geras, o ne kai slėgis per mažas. Tai labai keistai veikia, bet na, va, taip maždaug veikia. Ir pasirodo, jinai užsidega netgi, kai starteris suka. O čia yra 1,8 baro, reiškia, vien nuo starterio sukimo užtenka slėgio tepalo. Keista labai. Pripildžiau vandens, pripyliau per temperatūros daviklio skylę, dabar jo to vandens va pribėgia iki čia. Greičiausia tai dar yra kur nors oro vandens siurblį, dar kažkur tai kai viskas įsijungs ir pradės cirkuliuoti, tai turbūt čia nuseks tas vanduo ir greičiausiai tas cirkuliacija sutriks. Na, bet bent jau yra to vandens viduj, tai ne taip greit suškais.
Biški gaisro buvo, bet nedaug. Na dar kartą pabandom. Nu pabandom dar kartą, labai čia man įdomu. Veikia! It's alive! Pakol kas nedirba tuščioje eigoj variklis. Šiaip labai lengvai užsikūrė. Bet matyt, kad reikia uždėti dangtelius, nes jeigu duodi daugiau apsukų, tai spjaudosi tepalą į visas pusės. Nu, uždėjau va tos šlangas, ragus tokius, kad galėčiau daugiau vandens pripilt. Nu ir reiks uždėti dangtelius ant tų vožtuvų svirčių. Ir kai bus dangteliai, tai greičiausiai iš vieno dangtelio yra ten į karbiuratorių vakuumo vamzdelis atviras. Tai dar tas turėtų būti pagerinti, nes tas vakuumas dabar atviras, siurbia orą kiek nori, tai žinoma, kad čia blogiau dirba. Va štai šitas vamzdelis atvirų galu. Na va, sudedame tas tarpines dabar. Uždėjau tarpines jau. Šiek tiek sukietėjus ta tarpinė, bet kitokios neturiu, tai dedam šitą. Žarna, alsuoklio žarna taip vadinama. Įdomu, čia pagerės nuo to ar neturėtų pagerėti. Dabar variklis sušilęs, užsiveda lengvai, tuščios eigos apsukas palaiko puikiai. Štai. Great success!